Sveiki sugrįžę, kaip matote, po truputį įsikūrinėja garažas, už manęs matote porą naujų detalių, už kurias esu dėkingas reklamos.startas.lt ir man atrodo, kai viską pabaigsim, tai pamatysit daugiau ateinančiose video ir taip pat mano Instagram. Taip pat noriu pranešti, kad kitą mėnesį keliauju į Vokietiją, aplankysiu Igną ir Ring Freaks ir iš tikrųjų labai dažnai sulaukiu klausimų, kaip jiems sekasi, ką jis veikia. Tai jeigu turite kažkokių klausimų, norite kažko paklausti, tai dabar pats laikas tai padaryti. Parašykite žemiau komentaruose, kas jūs domina ir manau tiesiog nuvykęs ten padarysiu tokį mini podcastą su Ignu. Tai manau pakalbėsime tiek apie jo verslą, tiek apie driftą ir tiesiog apie viską, kas jūs domina. O šiandienos video pradedam nuo Kuršėnų. Tai taip, prieš gerą savaitę šėriau Kuršėnuose. Iš tikrųjų, kas sekate visus story, tai matėte, kad dieną buvau Litexpo, tada skubiai lėkėm į Šiaulius, pasiėmėm dizelį ir lėkėm tiesiai į trasą. Tai iš tikrųjų veiksmo buvo, pasivažinėta labai gerai, trasa kaip visada super, renginys super, automobilis, kaip matau, sveikas, tas irgi super. O dabar aš jums pristatysiu dar vieną naują automobilį mano kieme. Tai iš tikrųjų visa esmė, kad jis buvo pirktas iš Amerikos, atplukdytas į Lietuvą. Aišku, aš esu ne pirmas savininkas, bet man labai įdomu, ar mes pamatysime tokią informaciją internete, kad tas automobilis kažkada buvo registruotas Amerikoje, tada Lietuvoje. Iš tikrųjų toks įdomus dalykas, kad štai čia turiu automobilio dokumentus ir ant jų net nerašo, kelintų metų yra automobilis. Vat tas labai keista, aš manau, kad jis yra kažkur 2000 metų, bet rašo tiesiog pirmą registraciją Lietuvoje, kuri yra 2005 metais. Galite pabandyti atspėti, koks tai automobilis, iš tikrųjų galiu pasakyti, kad tai nėra BMW, o mes ką padarysim, tai mes atsidarysim carvertical.lt ir suvedę VIN kodą rasime visą informaciją. Tai iš tikrųjų pamatysime ir kelintais metais pagamintas automobilis ir, kaip sakau, tikiuosi pamatysim informaciją, kad jis buvo parvežtas iš Amerikos. Kaip visada žiūrime pilną ataskaitą. Taigi, automobilis Subaru Legacy, kažkas turbūt atspėjote, kažkas ne. Ir taip, kaip matau, 2005 metais jis dar buvo registruotas Kalifornijoje, tai atkeliavo tikrai iš šiltų kraštų. Ten buvo pravažiavęs 72 000 mylių. Kas nėra labai iš tikro daug tokiam automobiliui. Automobilio pagaminimo metų iš tikro kaip ir nematau. Iš tikro, pirmą kartą matau, kad net ant dokumentų nerašo kelintų metų automobilis. Tai vis dėlto buvo daužtas Amerikoje. Daug informacijos nematome, bet jau matome, kad prieš parduodant
greičiausiai, aišku, buvo parduotas aukcione, matome, kad buvo patirta žala. Tokia informacija yra labai gera, nes tu gali atidžiau apžiūrėti tą vietą arba prašyti savininko kažkokių nuotraukų, kas buvo daužta, kas buvo tvarkyta, arba tiesiog eini žiūrėti kito automobilio. Dabar jau matome, kada buvo užregistruotas automobilis pirmą kartą, tai 2000-aisiais Amerikoje, ir tada matome 2007 metais buvo praeita techninė apžiūra Lietuvoje. Tai reiškia, taip, 2005 pardavė ir galbūt labai ilgai pardavinėjo iš tikrųjų, nes tai nebuvo pardavimo data, tai turbūt buvo išregistravimo data 2005 metai ir matome 2007 automobilis jau Lietuvoje. O čia iš tikrųjų papuolė labai geras pavyzdys, nes matome, kad atsukta ir rida. Net nuo 2012 metų iki 2015 metų, iš tikrųjų per 3 metus automobilis nuvažiavo tik 9000. Tai aš jau ir čia galvočiau, kad kažkas negerai su rida, bet tarkim, gal žmogus mažai važinėja. Ir kaip matote, 2015 metais rida 220 000, o 2017 144 000. Tai taip, nelogiška rida, papuoliam. Tai visą šią informaciją apie bet kokį automobilį galite rasti carvertical.lt, o su nuoroda mano video aprašyme gausite 20% nuolaidą. O kadangi Subaru jau yra nupirktas ir stovi kieme, manau, galime tiesiog jį imti, apžiūrėti ir pabandyti. Tai turim Subaru Legacy, Outbacką. Iš tikrųjų, po prieitos žiemos patiko Subarikai, tai pasiėmiau ir šiai. Kaip ir pats savininkas manęs klausė, kam aš perku tą automobilį, tai ir dabar net nežinau kam. Bet tarkim, jeigu žiemą, kur krekždai išlieks į pusnį, tai bus galima išsitraukti. Aišku, jeigu šitas išlieks į pusnį, tada jau reikės kažkokio džipuko, man atrodo. Tai turim po kapotų 2.5 motorą. Negaliu pabėgti nuo tų 2.5, krekždai 2.5, huliai 2.5, tai ir Subarikė 2.5. Toks motoras, biški purvinas, bet važiuoja. Daugiau nieko čia įdomaus. Pliusai kokie? Šildomas sėdynės, elektriniai langai, automatas. Palėtintojo nėra, nes automatė, kaip suprantu, jo nebūna. Magelį kažkokį paliko, kolonkės, man atrodo, įdėtos geresnis, bet groja ne ką geriau. Technikinės, aišku, nėra, bet kaina mažesnė negu šiais laikais kompaktų. Tai, manau, dylas geras. Ir va, didžiausias minusas, kad turim supuvusią arką. Tai, man atrodo, gal net šiandien pravažiuosim ir iškrist arką. Tai nebebus bėdos, nes tiesiog nebebus arkos. Realiai nėra čia ką pasakot. Va, spoileriukas iškart žydėm kažkoks neblogas. Tai, man atrodo, galima sėst ir važiuoti patestuoti. Gal biškį greičio reikia paimti, tada tikrai tilpsi. Reikia pažiūrėti iš lauko, man atrodo šitą. Nu jau šitą jo. Opa, yra. Susitvarkom. Bodikitas krenta biškį. Bet nežinau, kad... Ai, čia gal kliūdam, kur buvo tas... Jo, jaučiu tenai. Aš tikrai nežinau, ar bandyti ar ne. Reikia pažiūrėti, ar mes ten po to išvažiu. Gerai. Ta prasme, su standartiniu Subaru Legacy galim pravažiuoti visai tokias neblogas daubas, sakyčiau. Aš duris atidariau ir nukrito.
Gerai, bandykime apvažiuoti tada. Tai manau, pirmam tokiam išvažiavimui užteks. Nuostolių iš tikro realiai kaip ir nėra jų, bet kaip matot, trūksta vieno moldingo, aišku, jį turim bagažinį, priekiai išdužo vienas priešrūkinis kažkuris, bet aš ir sakiau, kad jie čia ne vietoj padaryti. O daugiau kas? Man atrodo, automobilis turi daug potencialo, pasimsim Hebros su rimtais džipais ir galėsim truputį rimčiau paliekti. Iš tikro šiandienai tiek, pravažiavom gana ramiai, nesinori pirmą dieną sulaužyti Subariko. Vis dėlto daug kas sako, kad Subaru nelaiko automatas bijo vandens, tai manau mes tikrai pabandysim tą automobilį paskandinti, kiek įmanoma, aišku, neužpilt motoro ir žiūrėsim. Manau, daug kas nėra dar įvertinęs offroado linksmumo, ne visada jis atrodo labai įdomiai per kameras, bet, ta prasme, kai gauni palaužyti automobilį ir niekas tau neknisa proto, nes tu gali važiuoti kur tik nori ir prie tavęs niekas neprisiknis, tas ir yra linksmiausia. Kaip sakant, automobilis tam ir yra skirtas daryti nesąmonės. Ateinantis planai kitam mėnesiui yra tokie, kad lėkiu į Vokietiją, apie ką jau ir pasakojau, tada filmuojam tokį gražų editą. Matėte intarpą, tai tikrai bus labai gerai, aišku, užtruksim kokį mėnesį, kol viską sufilmuosim. Toliau 323 Kregždė dar vis laukia techninės apžiūros ir aišku, kai Kregždė turės techą, galėsim pradėti modinti. Tai kaip visada reikalų daug, šiandienai tiek, susimatom kitame video.